Tai laba diena visiems, kurie vis dar po pietų bandosi klausytis. Trumpai pristatysiu, kokios įvyko teisinės naujienos pas mus per praėjusius metus, tokios daugiausia suskėlusios diskusijų, ir kas mūsų laukia šiais metais. Tai pagrindinės naujienas aš taip suskirčiau į keletą grupių, tai nekilnojamo turto mokestis, teritorijų planavimas, žemės teisiniai santykiai, na, žemės teisiniai santykiai čia gal daugiau westernų galima būtų pavadinta, nes su apogėjimu kalėdiniu laikotarpiu, bet vis dar tęsiasi įdomybės, infrastruktūros plėtojimas ir tarša su aplinkosauga. Laukiami labai didžiuliai pasikeitimai, jeigu viskas eisis sklandžiai, ir statyba, kur aišku visą laiką pas mus naujovių tenais visa virtinė ir eilė. Žinoma, jų šiek tiek pristojo dabar vat, praeitų metų gale, vien tik dėl to, kad galvoja visiškai naują statybų įstatymą daryti. Pažiūrėsim, kaip seksis. Tai kalbant apie nekilnojamo turto mokestį, aišku, didžiausia naujiena turbūt buvo Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo sprendimas, priimtas rugsėjo mėnesį, ir na, čia Konstitucinis teismas ilgai svarstė vis dėl to, kągi daryti su tuo nekilnojamo turto mokesčiu ir ta kartele 1 milijono litų. Kurgi ta prasideda prabanga, ar ties milijonu, ar kaip dabar yra ties 750 tūkstančių litų, eurais tai būtų 220 tūkstančių eurų, ar galbūt yra aukščiau žemiau. Ir vis dėlto Konstitucinis teismas pasakė, kad valstybė, tai yra Seimas, jie gali spręsti ir jie gali laisvai nustatinėti tą ribos dydį. Aišku, eina diskusijos pas mus vis dėlto, galbūt tas nekilnojamo turto mokestis turėtų būti visuotinis. Tos diskusijos niekad nesibaigė. Rimtai Seime šiuo metu tikrai nieks nesvarsto visuotinio nekilnojamo turto mokesčio įvedimo. Kitas aspektas, kurį analizavo Konstitucinis teismas, yra būtent kągi darysi su tais šeimos nariais, nes prasidėjo daug sandorių prieš nekilnojamo turto mokesčio įvedimą, prabangos mokesčio įvedimą, ir perleidimai vyko turtų vaikam ir panašiai. Vis dėlto Konstitucinis teismas pasakė, kad šeima yra šeima, jos ignoruoti ir skriausti nereikia ir negalima sakyti, kad 220 tūkstančių eurų ribą reikia skaičiuoti šeimai bendrai. Galima skaičiuoti sutuoktiniams atskirai, kas yra pakankamai protinga, ir vis dėlto įstatymo leidėjas neapgynė savo argumentų ir nepagrindė, kad objektyviai pateisinamas toksai nustatytas teisinis reguliavimas. Kitas rytis – teritorijų planavimas. Kaip žinia, pas mus didžiuliai pakeitimai įvyko 2013 metais ir nuo 2014 metų sausio 1 dienos mes turim visiškai naują teritorijų planavimo įstatymo redakciją. Reguliavimo srityje didelių naujovių neįvyko. Tačiau gyvenimas nestovi vietoje. Ir čia skaidrėje matote, ką, kas man iš salės pasakys. Tai yra Vilniaus bendrasis planas, ir Vilniaus miesto bendrasis planas vis dar pasitaiko asmenų, kurie man sako, jis įgalioja iki 15 metų, ne, nes taip jo pavadinime parašyta, nieko panašaus, valdybės taryba tą sutvarkė ir padarė jį neterminuotą, nors ir pačiam įstatymui yra parašyta, kad bendrieji planai yra neterminuoti savivaldybių. Bet kas yra dar įdomiau, kad taryba gruodžio mėnesio 16 dieną pernai metais nusprendė vis dėlto nekoreguoti Vilniaus miesto bendrąjį planą, bet nusprendė jį keisti. Ir tai, ką mes turėjom nuo 14 metų sausio 1 teritorijų planavimo įstatymė įtvirtintą tankinimo galimybę, tas realiai atsiras ir Vilniaus miesto bendrajam plane tikėtina. Aišku, pakeitimai, kokie jie atsiras, mes pamatysime per šiuos ir kitus metus. Tikiuosi, kad vis dėlto Vilniaus miesto bendrasis planas bus pakeistas. Stebėkite labai akilai viešą informaciją, nepražiopsokite ir teikite savo pasiūlymus Vilniaus miesto bendrajam planui. Vilniaus miestas, kaip žinia, jau turi naująjį vyrą architektą, kuris yra patyręs urbanistas. Jisai ne vienoje konferencijoje, ne vieną kartą išsakęs yra savo poziciją, kaip turėtų atrodyti miestai ir kaip turėtų atrodyti Vilniaus miestas. Taip, kad numatomi pokyčiai daugeliu asmenų gali būti nepalangus tie, kurie turi miesto pakraščiuose žemės sklypus ir galvoja apie jų urbanizaciją ateityje. Vis dėlto statybos ir tankėjimas turi vykti mieste. Šitas planelis
Gal man kas pasakys, kas čia per planas? Tai yra Vilniaus senamiesčio, aš jau gerai girdžiu, teritorijų ir jo apsaugos ribų planas. Tai yra vienintelis kol kas tikslus, specialusis planas, kuris rekomenduoja Vilniaus senamiesčio, tai yra jo teritorija ribas. Bet vis dėl to kultūros paveldo departamentas nemiega. Yra parengtas Vilniaus senamiesčio specialusis planas, kuris pakeis Vilniaus senamiesčio reglamentą. Ir viešasis svarstymas pirmasis jau įvyko, pirmasis etapas, laukiama atnaujintų sprendinių, nes visuomenė pateikė virš 100 pasiūlymų. Dalis pasiūlymų yra atmesta, yra potenciali ginčių galimybė, bet vis dėl to kultūros paveldo departamentas yra rimtai nusiteikęs ir mes ko gero sulauksime naujų vėjų Vilniaus miesto statybose. Kaip matote, senamiesčio specialusis planas apima ne tik senamiestį, bet ir apsaugos zonas, ir šiandien girdėjom ne kartą Konstitucijos prospektas. Tai senamiesčio plane yra įdomių tokių labai nuostatų numatyta, pavyzdžiui, kad taip, galima statyti aukštybinius pastatus, bet neviršijant esamo aukščio. Ką tai reiškia? Jeigu Konstitucijos prospekte turite 2 aukštų pastatą, sėkmės, valio, džiaukitės juo, jūs tiek ir te turėsite. Tai ten yra daug labai įdomių tokių dalykų šitam specialiajam plane ir jis, kaip matote, apima centrinę visą miesto dalį, taip kad vystytojai tie, kas dar nepatikite savo pasiūlymų ir netreipėte į šitą naujieną dėmesio, reikia skubiai reaguoti, kai bus antrasis viešinimo etapas. Dar vienas planas. Vėlgi, kultūros paveldo departamentas nesnaudžia ir šiandien buvo irgi klausimai iš auditorijos, o kaipgi su tuo antruoju būstu ir kaip su kurortiniam teritorijom. Vėjūnėlės varos šiandien neliesime, bet apie Palangą galim pašnekėti. Ne? Tai yra Palanga, Palangos miesto centrinė dalis. Ir kultūros paveldo departamentas ir čia turi parengęs savo specialų planą. Ir čia atsiranda griežtas aiškus reglamentavimas, pakeisintis taip vadinamąjį ptašek planą. Jisai jau yra parengtas, apsvarstytas, patikrinimo išvada jam yra išduota ir jau jisai yra beveik finišo tiesioji, neužilgo bus patvirtintas. Tai kultūros paveldo departamentas užsiėmęs ne tik Vilniaus senamiesčių, ne tik Palangą, taip pat yra rengiami ir kitų miestų miestelių, centrinių istorinių dalių, specialieji planai ir tenai statybos bus labai labai griežtai apribotos. Jeigu Šilutė, Rusnė, Priekulė, gal ir mažiau įdomus vietovės, mažiau įdomus, tarkim, Vingio parkas ir Vingio parko tvarkymo planas, ką ten saugoti paveldosauginių požiūrių, gal ir daug kyla klausimų, bet tik tai ne kultūros paveldo departamentui. Kauniečiai turėtų atkreipti dėmesį į rengiamą Kauno miesto istorinės dalies vadinamosios naujamiesčių specialų planą, na ir kiti specialiai planai. Žiūrėkite kultūros paveldo departamento tinklapį. Žemėtvarka ir viešo intereso gynimas. Tai vis dėlto Žemės ūkio ministerija turėjo užsibrėžusi tokius labai didelius tikslus ir sakė, mes vis dėlto užbaigsime tą žemės reformą Lietuvoje, bet kaip jinai neužsibaigė, taip neužsibaigė. Ir Nacionalinė žemės tarnyba kartu su prokuratūra vis dėlto eina ir daro tų, vadinkime taip, viešojo intereso gynimo bylų ir prokurorai yra aktyvus. Bylų skaičius yra šiek tiek sumažėjęs, keliais šimtais, nuo 800 iki 600 per metus bylų, bet vis dėl to tų bylų skaičius jisai drastiškai nemažėja. Jeigu pažiūrėti, ką irgi atkreipė dėmesį Lietuvos aukščiausiasis teismas, darydami apžvalgą 2015 metų, sausio 21 dieną, civilinių bylų skyriaus pirmininkė Sigita Rudėnaitė atkreipė dėmesį į valstybės klaidas. Valstybės klaidų yra daroma daug. Todėl perkant bet kokį nekilnojamą į turtą, reikia jį atidžiai pasitikrinti ir pasižiūrėti. Mes žinome, kad už neteisėtai savavališkai pastatytą statinį atsako kas? Esamas savininkas. Ir jeigu reikės griauti statinį, žalą patirs ir jisai.
Tai šitoj vietoje reikia visada pasitikrinti ir pasižiūrėti, ką jūs perkate. O Nacionalinė žemės tarnyba vis dėlto pradėjusi daug bylų, buvo optimistiškai nusiteikusi, bet sekasi ne visais atvejais taip, kaip yra suplanuota. Viena iš geresniųjų sprendimų idėjau investuotojams ir vystytojams. Ir žinutė Lietuvos aukščiausio teismo, kuri yra pasiųsta visiems valstybinės žemės nuomininkams, kurie turi mažą statinuką arba pamatus tame valstybinėme žemės sklype ir planuoja tenai statyti naujus verslo prekybos centrus ar naujus daugiabučius. Pagrindinė žinutė yra tokia. Jeigu norite apginti savo teisę į valstybinę žemės nuomą, įrodykite, kad iš tikrųjų negalėjote naudoti to žemės sklypo, kurį tai laiką. Taip kad tie, kurie yra susipirkę tokias teises, nuomos teises į valstybinę žemės sklypus ir ramiai sėdi, laikas irgi sukrusti ir kažką tai daryti. Jeigu nepagristai ilgą laiką jūs nieko nedarėte su tuo žemės sklypu, tikėtina, kad jį Nacionaliniai žemės tarnybai iš jūsų pavyks atimti. Na, tiksliau, ne patį sklypą, o nuomos teises į tą žemės sklypą. Negana to, vyriausybė jau baigė prasimušti ir Seimą pasiekė žemės įstatymo, miškų įstatymo, saugomų teritorijų įstatymo pakeitimai, pagal kuriuos tiek Nacionaliniai žemės tarnybai, saugomų teritorijų tarnybai, miškų departamentui yra suteikiama viešo intereso gynimo funkcija. Taip kad viešo intereso gynimo bylų pas mus jų turėtų tik tai daugėti, todėl jeigu turite turto, kurio nenaudojate, reiktų labai apsvarstyti gerai, ar ne pats laikas pradėti jį naudoti ir paleisti į rinką pardavimui vystytojams ar patiems jį išvystyti. Kita tema – infrastruktūros plėtros reguliavimas ir specialios žemės ir miško naudojimo sąlygos. Tai jau šiais metais tikimasi galų gale sulaukti savivaldybių infrastruktūros plėtros įstatymo. Ūkio ministerija įrengė 10 metų, paėmė aplinkos ministeriją prieš kelis metus ir teritorijų planavimo ir urbanistikos departamentas yra jį parengęs iš esmės, darbo grupė yra jau jį paleidusi į priekį ir žiūrėsime, galbūt vis dėlto jisai pasieks jau ir Seimą ir mes turėsime vienodas sąlygas visoje Lietuvoje investuotojams. Ir bus aiškumas, nes tos savanoriškos paramos sutartys savivaldybėse, na, jos yra tikrai ne pati geriausia praktika. Taip pat yra pakeistas parengtas projektas pakeitimo Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimui dėl specialių žemės ir miško naudojimo sąlygų. Visi NT plėtotojai vystytojai žino, kiek ten yra sudėta puikiausių apribojimų su sanitarinėm apsaugos zonom ir panašiai. Tai čia irgi laukia pakankamai dideli perversmai. Pažiūrėkime, ar šitas vyriausybės nutarimas bus pakeistas taip, kaip yra planuojama jį pakeisti. Plus yra pateikta, taip pat Žemės ūkio ministerijos jau iškeliavo ir vadinamasis saugiklių įstatymas, tai yra Žemės ūkio paskirties žemės įsigijimo įstatymas. Pasibaigus po įstojimo Europos Sąjungą pereinamajam laikotarpiui, 10 metų, buvo galvojama, kas čia dabar atsitiks, atvažiuos užsieniečiai ir supirks tą žemės ūkio paskirties žemę. Greitai pakeitė laikinai įstatymą, šitą saugiklių įstatymą, uždėjo didelius pančius ir galbūt dėl to ir bankams yra neįdomu finansuoti žemės ūkio paskirties žemę. Planuojama liberalizuoti truputėlį žemės ūkio paskirties žemės pardavimą, tame tarpe ir jos priverstinį pardavimą, prailginant laiko tarpą, per kiek turi žemės savininkas, kuris nedirba tos žemės, tarkim, perėmęs turtą bankas, jį parduoti. Tai galbūt tai irgi šiek tiek liberalizavo šitą rinką, atsivers galimybės investuotojams. Aplinkosauginiai klausimai. Tai aišku, pernai metais gruodis Paryžiaus klimato kaitos susitarimas. Visi jo labai laukė ir žiūrėjo, kasgi čia įvyks. Jisai buvo pasirašytas. Vis dėlto tam, kad jisai įsigaliotų, turi pasirašyti ne mažiau kaip 55 valstybės, kurių išmetamų CO2 dujų emisija sudaro ne mažiau kaip 55% pasaulio CO2 emisijos. Tai ar šitoks kiekis valstybių pasirašys susitarimą
mes dar pažiūrėsime, ar jį ratifikuos. Ir tarkim, kas liečia Europos Sąjungą, yra planuojama iki 30 metų sumažinti CO2 emisiją 40%. Ką tai reiškia mūsų rinkai? Mūsų rinkai tai reiškia didžiulius pokyčius, ne? Vėl galima kaip sumažinti CO2 emisiją, atsodinant miškus, mažinant visokią taršią pramonę, keičiant šildymo būdus ir panašiai atsinaujinantį energetiką ir taip toliau. Tai čia laukia labai labai didžiuliai pasikeitimai, bet turbūt ateinančių 5 metų bėgyje. Nuo šių metų, vasario 1 dienos, įsigaliojo užstato sistema vadinamoji ir vėlgi tai sudarė galimybės atliekų tvarkytojams tam tikras. Prie statybos teisinio reguliavimo, jeigu prieitume, jau paskutinės potėmės, nes matau, kad laikas jau į pabaigą, tai aišku, daugiausia diskusijų pernai metai sukėlė energinio naudingumo klasės kartelės keitimas. Ne? Mes turėjome tą nuostatą, kas vis dėl to visi statiniai, kurie statomi nuo šių metų sausio 1 dienos, turėjo būti A klasės energinio naudingumo statiniai. Šitas terminas, kad mes vis dėlto galime statyti ir B klasės energinio naudingumo statinius, yra pratestas iki lapkričio 1 dienos. Tai yra, iki šių metų lapkričio 1 dienos jūs turite pateikti prašymą statybą leidžiančiam dokumentui gauti, jeigu vis dar norėsite B energinio naudingumo klasės statinio statybos leidimą gauti. Nuo lapkričio 1 dienos jau turėtų būti projektuojami tik A klasės energinio naudingumo statiniai. Tai nėra taip blogai, palyginus su tuo, kad, ar nėra taip gerai, iš kurios pusės pažiūrėsi, kad nuo 18 metų sausio 1 dienos jau turėsime tik tai A plus klasę, o nuo 21 metų tik tai A plus plus klasę. Tai yra iš esmės energijos nenaudojantys statiniai. Tai yra tai, ką jūs vartosite, turėsite pagaminti, kažkokiu tai būdu kompensuoti ir panašiai. Tai mūsų laukia dar daug linksmesnių dalykų, ne, su energiniu naudingumu. Pažiūrėsime, kaip statybininkai prie to prisitaikys ir kasgi suvalgys tuos kaštus. Ar jie bus perkelti ant pirkėjų, vartotojų, ar vis dėlto tuos kaštus suvalgys vystytojai per savo pelno maržas. Įvesta privaloma nebaigtos statybos registracija. Šitą žinutę kažkaip tai rinkos dalyviai praleido. Tai yra, nuo pernai metų, lapkričio 1 dienos, mes turime statybos įstatymo labai aišku pakeitimą. Ir iki šių metų, lapkričio 1 dienos, visi turite suregistruoti nebaigtus statinius. Jeigu statybos leidimą turite jau daugiau negu 3 metai, iki lapkričio 1 suregistruojate nebaigtą statybą. Kam to reikia? Vėlgi statybos inspekcija kontroliuoja statybas, žiūri, koks yra progresas. Ir tas yra reikalinga taip pat ir nekilnojamo turto mokesčio surinkimui. Naujovė dar yra ta, kad šitas terminas 3 metai yra taikomas visiems leidimams, kurie yra išduoti šiai dienai. O jeigu gaunate leidimą dabar ar gausite ateityje, vėlgi nepamirškite, per 3 metus turėsite suregistruoti. Nors pas mus statybą leidžiantis dokumentai yra neterminuoti ir atrodo galioja 100 metų į priekį, vis dėlto statybos inspekcija ėmasi po truputėlį kontroliuoti rinką. Kaip minėjau, laukiama naujos redakcijos statybos įstatymo. Tiesiog statybos įstatymui paskutiniu metu yra teikiama tiek pakeitimų, tiek pasiūlymų, kad subendrinus visus pateiktus pasiūlymus, aplinkos apsaugos komitetas nusprendė vis dėlto parengti naujos redakcijos statybos įstatymą. Naujovė didžiausia, kuri galėtų tenais atsirasti ir apie kurią yra daugiausia diskutuojama, vėlgi liečia vystytojus ir statybininkus, nes atsiranda privalomasis garantinis fondas, pavadinkime jį taip, ir turės vystytojai arba statybininkai įnešti tuos 5% sulaikomų pinigų 2 metams. Sulaikomi pinigai trūkumam šalinti. Ar bus tokie pakeitimai padaryti ar ne, palaukime, pažiūrėkime, bet tai vėlgi turėtų vienai par kitai paveikti turbūt nekilnojamo turto rinką ir kainas, ir ypač būsto kainą, nes kažkas turės prisimti šitą
uždėtą papildomą reguliacinį reikalavimą ant savo pečių. Tai tiek pagrindinių naujienų, kurios mūsų laukia ir laukia jūsų klausimų. Ačiū už tikrai išsamų pranešimą, naujienų daugiau negu aš tikėjausi, turiu pasakyti. Ir gal pirmas klausimas būtų, čia ankstesniuose pranešimuose nuskambėjo gaida, kad iš dalies ir pasidžiaugta, kad Lietuvoje nėra sunku mūsų pasiūla ir tai yra kaip rinka balansuojantis veiksnys. Ir žvelgiant iš teisinės pusės, ar iš tikrųjų tie reikalavimai, kurių vis atsiranda, vis persvarstama iš teisininko akimis žiūrint, iš tikrųjų jie nėra tokie baisūs, jie yra įkandami, jie yra įveikiami. Ir antra klausimo dalis būtų, o kaipgi tradicinė dalis, kaipgi latviestai? Tai jeigu žiūrėti, kaipgi ta rinka prisitaiko prie vis naujų tų teisinių reikalavimų, tai atsakymas yra paprastas. Taip, jinai prisitaiko. Ir kad ir kas atsirastų, bet kokie reguliaciniai reikalavimai, kurie atsiranda, tai nėra tokios teisės normos, ne, kurios nesugalvotų vystytojai, kaipgi čia ją, su ja susitvarkyti. Valstybės politikos prasme yra padaryti labai daug klaidų paskutiniu metu ir vėlgi, jeigu paimti tą patį mano minėtą pavyzdį su nacionalinė žemės tarnyba. Mes turime labai aiškę žemės įstatymo nuostatą, kad tu gali keisti savo veiklą ir paskui ten jau tame sklype iš sandėliuko padaryti daugiabutį, ne? Yra, visi taip darė, jau 15 metų, 20 beveik metų, ir staiga nacionalinė žemės tarnyba pakeičia savo nuomonę ir sako, ne, jeigu turėjai sandėliuką, tai ir turėk, ir čianais viskas užtenka. Ir dar pažiūrėkim, ar tu tam sandėliukė iš tikrųjų vykdai veiklą. Jeigu tu tos veiklos nevykdai, viskas, mes iš tavęs tą žemės nuomą atiminėjom, nusikeldinėk statinius, nusikeldinėk pamatus, jeigu jo labiau ten yra tik pamatai ir panašiai. Nepakeitų žemės įstatymo, tokios vykdomosios valdžios iniciatyvos, jos turbūt yra ko gero pasmerto žlugti. Tai ir sako aukščiausiasis teismas. Ne? Tiesiog įveda papildomus kriterijus investuotojams, vystytojams, sako, vat yra paleista pavojinga žinutė, tvarkykitės greičiau. Ir apie tai mes ir kalbame tuomet. Tvarkykimės visi greičiau. Ne? Jeigu pažiūrėti, kas vyksta pas latvius, pas estus, estai visada pas mus yra stabilesni. Ten nerasi šitokio kiekio STR-ų, jie iš karto ką padarė. Pas mus mes statybos techninius reglamentus, jeigu pažiūrėt statybą leidžiantis dokumentai STR statybos užbaigimas, keičiam po 4-5 kartus per metus. Estai iš karto jie paėmė recepciją, normaliai europinę praktiką, įgyvendino pas save ir jie neturi tokio dažno po įstatyminių teisės aktų pasikeitimo. Pas juos yra stabilu, tvarkinga, gražu ir viskas labai aišku. Lietuvoje mes banguojam, keičiamės ir vis bandom pasivyti mūsų su gera ir lakia fantazija veikiančius Lietuvoje investuotojus. Jeigu pažiūrėtume į Latviją, Latvijoje po tragiško paskutinio įvykio, kurį mes visi žinome, buvo labai smarkiai reformuota statybos rytis, vėl gražinta vadinamoji iš esmės statybos inspekcija, ką mes Lietuvoje turim, ir vėl atsiranda to griežto reguliavimo. Lietuvoje vis pasitaiko tų kalbų, gal liberalizuokimės, tapkime tokie kaip skandinavai, nuimkime tą didžiulę kontrolę. Vis dėlto Latvijos pavyzdys parodė, kad tos kontrolės galbūt dar Lietuvai, Pabaltijo valstybėm jos vis dar reikia. Tai jeigu taip apibendrintai žiūrėti, mes vis dar esam lietuvaičiai tokie besiplaškantis, bastoviai besikeičiantis, estai jie pakankamai stabilus, Latvijai, kai ištinka bėda, tada susitvarko. Ar dar yra klausimų? Aš klausimą dėl energetinių klasių norėčiau paklausti ir kaip jūs manote, ar galbūt yra kažkokia logika ir galimybė, pavyzdžiui, peržiūrėti pagal geografinius regionus tą reikalavimą Europos Sąjungos, kad nuo 18 metų būtų A+, nuo 20 metų A++ ir taip toliau, nes, pavyzdžiui, Ispanijoje A++ daugia būti pastatyti, man atrodo, yra daug kartų paprasčiau negu Lietuvoje ar šiauresnėse valstybėse, kur saulės kolektoriai gali visus metus šildyti, galbūt ir šildymo kaštų nėra ir poreikio šildyti to būsto nėra. Tai truputį ta logika kertasi ir užkrauti tokią naštą šiauriniam valstybėm, kur neadekvati yra lyginant su pietiniam valstybėm, galbūt ne visai teisinga. Tai nežinau, ar kažkokia bandoma tą logiką dėlioti.
Taip, tai logika, kurią jūs išdėstėt, yra nuostabi ir puiki, bet šitą logiką reikėjo veikti tada, kai vyko direktyvos priėmimas. Ir valstybė, priėmant direktyvą, visada teikia savo poziciją. Na ir mes, aišku, visada kaip pirmūnai, savo pirmūnišką poziciją irgi esam pateikę ir dabar jau ją pakeisti būtų pakankamai sunku. Ne? Tai mes turime su to susigyventi, bet vėlgi, jeigu žiūrėti, kaip mes Lietuvoje įgyveninam direktyvas, tai mes irgi esam visą laiką pirmūnai. Ir mes ją įgyvendinam ne tik pažodžiui, bet mes dar ją įdedam papildomų saugiklių. Tai jeigu žiūrėti vėlgi, kokios yra galimybės, paimkime paprastą pavyzdį poveikio aplinkai vertinimą. Na, jeigu paimti PAVO direktyvą, tai PAVO direktyva nustato tiek reikalavimų, Lietuvos PUF-PAF įstatymas, jisai visko dar priplečia. Tai jeigu pažiūrėti energinio naudingumo direktyvą, tai kas ir buvo paminėta, galbūt ne pagal regionus, bet pagal statinių klases, per statinių klasifikavimą, ką bando ir daryti. Jau dabar aplinkos ministerija pamačiusi realią situaciją, vėlgi, jeigu tavo didžioji dalis statinio yra nešildoma, pavyzdžiui, sandėlėje, ne, tau ta A klasė nėra taikoma. Tu tada jau gali daryti ir žemesnę klasę ir panašiai. Tai kūrybiškai pažiūrėti galima, bet aišku, turėtų valdžios institucijos nuo pat pradžių tą veikti. Daryti dabar, kadangi laiku nebuvo to padaryta, na, bandoma suktis iš situacijos. Daugiau rankų nematau, tai aš dar vieną klausimą tada turiu. Užfiksavau pranešimo metu porą tokių momentų, nes mačiau daug yra pasiūlymų, daug reglamentavimų ir ypač Vilniuje tų reikalavimų gali padaugėti. Ir vizija yra, kad vis dėlto tankinama bus arčiau centro, tie, kurie aplinkui Vilnių gyvena, ten infrastruktūros neplanuojama liktai kurti. Reikalavimas nuskambėjo, kad senamestį į koks buvo aukštingumas, aukščiau negavę galima bus. Ir vis, sakykime, kol kas tai tik pasiūlymai, aš suprantu, ne? Taip, tai yra kol kas pasiūlymai, bet jeigu žiūrėti Vilniaus senamiesčio specialųjį planą, tai mes turime specialųjį planą. Tai yra norminis labai aiškus aktas. Vos tik tai jis bus patvirtintas, senamiesis pas mus turėtų ir sustagnuoti. Ko ir labai siekia kultūros paveldo departamentas. Dabar pas mus vėlgi, jeigu žiūrėti senamiesį, kaip vyksta atkūrimas, ne? Tai jeigu žiūrėt, kas yra atkūrimas tiesiog ne to žodžio prasme, nu, tai tu turi atkurti tai, kas buvo. Bet pas mus atkūrimas, kadangi nėra tikslių istorinių duomenų, atsiranda iš esmės nauja statyba senamiestė. Nors turėtume galvoti apie senų statinių renovavimą, jų pritaikymą ir panašiai, jų sutvarkymą. Bet šitoj vietoj vystytojai vėlgi veikianti senamiestė, nes ta rinka senamiesčio dalis yra labai įdomi, jie ten suinterpretuoja ir dėje, bet ten reglamentavimas turėtų labai sugriežtėti. Ne? Ir tų interpretacinių galimybių sumažėja. Todėl reikia skubėti ir visi stengiasi greičiau daryti tos projektus, vystyti senamiestį. Kas liečia bendrąjį planą, taip, čia yra dar tik pasvarstymai. Jeigu senamiestis jau beveik yra nuspręsta ir beveik jau tai padaryta, likusi Vilniaus miesto dalis yra dar giliose svarstymuose. Vėlgi, jeigu žiūrėt grinai urbanistiškai, ko reikia miestui, miestui reikia sutankėti. Bet jeigu pažiūrėti, ar tam bus politinės valios, pakalbėsime apie tai gal kitų metų kovo. Aš dar apie tą paties tada klausimą dėl senamiesčio plano. Kas nutiktų esamiem, tarkim, patvirtinti taliesiam planam? Ar tai, jeigu yra prieštaravimas, dabar leidžia padidinti aukštingumą, lyginant su dabartiniais pastatais, nugriauti ir atstatyti su, tarkim, kažkiek aukšto daugiau, vieno ar dviem, tai ar tokia galimybė keisis, ar todėl tos planus reikės keisti? Tai tas liečia ne tik detaliuosius planus, tas liečia jau ir patvirtintus projektinius pasiūlymus ir netgi projektus, kuriem yra išduoti statybą leidžiantis dokumentai. Ir taip, yra labai daug prieštaravimų tarp visų šitų dokumentų ir parengto specialiojo plano sprendinių. Bet kultūros paveldo departamentas dalį jų ištaisė, nes supranta, kad vis dėlto specialusis planas, na, jisai negali keisti tų sprendinių, kurie jau yra patvirtinti iš esmės. Tai plius investuotojai, kurių lūkesčiai yra pažeidžiami šitoje vietoje, jie tikrai skūstų tokį specialo plano sprendinį ir tikėtina teisme laimėtų. Bet vėlgi, jeigu žiūrėti kokias tokių bylų perspektyvos, tai prisiminkime Kuršių nerijos bylas. Ir čia, kaip aš ir kalbuosiu visą laiką su savo studentais, Lietuvoje yra trys šventosios karvės.
tai yra miškai, saugomos teritorijos ir kultūros paveldas. Tai jeigu į teismą nuinys tokia byla, tai perspektyvas jau galite nuspėti, ne, ką teismas daugiau palaikytų. Tai vis dėlto nerekomenduotina eiti į teismus, o geriau pabandyti įtikinti kultūros paveldo departamentą vis dar, kol yra specialusis planas rengiamas ir sprendiniai bus patvarkyti pagal pateiktus pasiūlymus, galbūt pavyktų įtikinti kultūros paveldo departamentą, kad vis dėlto teisėtas lūkestis jau yra įgytas su išduotų statybą leidžiančių dokumentų, projektiniais pasiūlymais ir panašiai. Tai ačiū visi. Ačiū dar kartą. Daugiau nevaikysim čia pranešimą.